Lietuvos taryba savo posėdėje vasario mėnesio 16 dieną 1918 metais viena balsu nutarė kreiptis į Rusijos, Vokietijos ir kitų valstybių vyriausybės šiuo pareiškimu. Lietuvos taryba, kaip o vienintelė lietuvių tautos atstovybė, remdamasi pripažintąją tautų apsisprendimo teisę ir Lietuvių Vilniaus konferencijos nutarimu rugsėjo mėnesį nuo 18 iki 23 dienos 1917 metais skelbia atstatantį nepriklausomybę demokratiniais pamatais sutvarkytą Lietuvos valstybę su sostine Vilniuje ir tą valstybę atskirinti nuo visų valstybių ryšių, kurie yra buvę su kitomis tautomis. Drauge Lietuvos taryba pareiškia, kad Lietuvos valstybės pamatus ir jo santykius su kitomis valstybėmis privalo galutinai nustatyti, kiek galima greičiau sušauktis steigiamasis Seimas, demokratiniu būdu visų jos gyventojų išrinktas. Vilnius, vasario 16 diena, 1918 metai. Lietuva, sveikinu su Lietuvos valstybės atkūrimo diena. Švesdami vasario 16-ąją prisimenam iškelias istorinės asmenybės, jų nuveiktus darbus, svarbiausias mūsų istorinės datas, o taip pat ir mūsų pasiekimus. Tačiau prisimindami istoriją neturim pamiršti ir savo įsipareigojimų šiai dienai – kurti saugę, klestinčią Lietuvą. Taigi, sveikindamas su valstybės atkūrimo diena, noriu jums palinkėti džiugios nuotaikos, sveikatos ir stiprybės. Tau ačiū tėvynė už kalbą, tau ačiū už darbą, už nuovargį ačiū. Tau ačiū, kad Nemunas teka, už mėlyną bangą rūdų. Tau ačiū už drobės išbalintą taką, kad gyvas rytais pabundu. Tau ačiū už paprastą valgį, kurį man sušildė ir saugojo. Tau ačiū už rasą ant dobilo žiedo, už dalgį, už mylimą ir už pasaulį. Tau ačiū, kad išmokė mane pasakyti žodžių žemę, daiktus ir visą, kas auga. Tau ačiū už tai, kad matau ir girdžiu, kad noriu aš gerti, kad skauda. Tau ačiū, kad gyvas, kad šį čia numirsiu. Tau ačiū už vieškelių šviesą. Tau ačiū už tai, kad mane tu pamirši. Suarsi mane ir apsėsi.
labai jums svarbu, kad šitie žodžiai dainos. Pavadinimas dainos būtų jūsų bendrų šiandienos moto. Mūsų dienos veikia. Gimti